Не, короче, приходи, давай, пиздочки дадь. Ишли, бля. И плане, тегу ишли. Аппаратура и пизда. С угядом-то просмя. We call guys like that back in Lithuania, бахуры. Йо. Ну ты 11-та не ишпежосим. Сходи. This is Europe, man. Aš Vytautas Mikaitis, keliautojas, renginių vedėjas ir Pravalturo direktorius. O čia Benas Lastauskas, rašytojas, profesionalus sofos gulėtojas ir hiparikas. Sugalvojame su dviem praėjusio amžiaus tuktukais pervažiuoti visą Indiją. Ekstremalūs nuotykiai, gendanti technika, nepakeliami išbandymai kūnui ir sielai. Ta mes tikrai nepasiruošę. O dabar važiuojam. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nenustok žaisti fantazijos LT. Nu ką, parnešėm ligoniukui maistą. Ja, ligoniukui tai kai mama mano pasakėjai. Tu na, kad čia... Sane, aš sergu, tai ką tu mama neleisdavo daryti belė ką? Tai kad čia ir prieš sergant buvo, tai... Patyręs keliautas, Benai, tu apsišyksi, tu numirsi. Mikaitis pripratęs. Trauks tave iš visur. Jo, tave ištrauk, Mikaitis pasirūpins. Reikia kažkaip tave išgydyti. Dabar aš galvoju, kaip, mes išėjom šamanų vietinių. Bet radau tik prostitučių. Tai nežinau. Einu dar parą pasirkti. Davai. Gerai, jis, ja. Aš čia pabūsiu netrukdysiu. Umių lygų skyriui. Sutryda guli pacientas. Uhu! Vakar jis skalbė triusikus ir kojines. Vis dar drėginį. O tai kaip džiavinta dar? Tu vaikinai plūšo su tašytėm, oras vėl gerėja jau kelintą dieną, super. O čia tuktukas yra dvigubai mažesnis negu šitą. Pažiūrėk, kas čia vyksta. Vaikai, kad man dvejetų neprisirinktumėt, gerai? Tik dešimtukai, supratot? Gerai? O po to reiks būti tokiais taksistais, vat. Važiavom į vietą, kur iš kur pajudėsim. Turim belė kiek draugelių visokių. Pagrindinis mūsų remėjas – lipdukai. Lipdukai, jo. Puošim savo tuktukus remėjo logotipais, kuriems esam žiauriai dėkingi, kad šitą kelionę gali įvykti. Lemiau renkasi marginalai. Turbūtėlį. Eurovizijos dalyviai, kaip sakė. Jo. Už 24 minučių neva tai startas turėtų būti. O mes dar studentai vienos nakties trūkumo. Aha, kaip Karlsoną. We just start and then we go back to hotel to relax. Do people do like this or just... Yeah, some people. Yeah, some people do. Netrukus pajudėsim. You Lithuania guys? Yeah. Right, huh? And you? States. We win basketball. You did? Lithuania win against USA basketball. It didn't really happen. Po truputėlį visi šutina jau į savo tuktukus. Netrukus prasidės startas. Renkasi vietiniai bentukai. This is right. Yeah. Yes. I agree. Maksas geriausias. You agree? Yes. You agree? Yes. Maksas geriausias. Einam prie mūsų boružėlę. Norim truputį pasidulkin. Čia yra boružėlė. Kuri perskris Indiją. Norim padėkoti už šitą boružėlę fantazijoms, drąsiam lietuviškam verslui, kuris ne tik savo prekėmis ir produktais. Lietuviškam kapitalui. Kapitalui. Kapitalo įmonė. Lietuviško kapitalo įmonė, kuris savo produktais neša europietišką laisvę į mūsų šalį. Nesakysiu, kad per daug pažodų. Buvo toks kaip ir storas, aš ir tu per storas. Ne, karačia, prikaitai, davai, pizdoškį dadik. Išlipė? Į planį, tegu išlipė. Jeigu nenori, negu vėl. Ir čia stabdyk. Stoj, pristabdyk. Mini-ni-sa-sa-re-ni-pa-ma-pa.
Prieš 10 minučių pajudėjom jau už mūsų taško, pasiskirstėm tuktukai su Benu, pasirodo, neįvertinom galimybių pagal dydį. Galbūt net ir mūsų ego nesutelpa į vieną tuktuką. O dabar tai turim tašką, kurį mes esam nusimatę nuvažiuoti. Greitis bus kokie 20 km per valandą greičiausiai. Galima važiuoti normaliai, bet labai keliai blogi, duobės ir taip toliau, ir dažnai būna kamščiai. Vakar vakare įsiplovė triusikus, bet neišdžiuvo. Sakykime tai, kad tai yra vėliava laisvės, polėkio, jaunystės. Ger. Į kokią čia skylę atvažiavom? Restoraną. Have momo? Chicken rice. Kas čia per prostitučių landinę? Chicken rice. Kol kas skaniausia. Viskas čia atrodo. Jo? Žia parodys, kaip panos daro. O, geras. Bet už šitą skalų. Kažkokie skandumai. Ekipažas už mūsų sakė, kad būtų gerai, jeigu atvažiuotų atgal. Šlangą nutrūko. Sėdė, nutraukė šlangą. Pagelbėkit, prašau. Padėkit. Kas yra, nakui, blėt? Aparatūrai pizda. Sugedom, ta prasme. Blėt, nežindom, tą varžtą įkišo, pydar. Puskendo plundžeris. Gerai. Va, kai veikia. Kažką padariau? Siektu mūsų vairą nukratėjim. Tampyt, varginantis darbas yra. Dar! O, veiktu, beveik! Aš episuojas, blėti. Tampau tą rankiną. Kol jie nepilnametės mergaitės, tik galimai. Čia pilnametės. Gal sakysiu, kad vis dėlto pilnametės mergaitės, kol kabino. This is sick game. Yeah, so we go Gochi down. Gochi? Mm-hmm. Right. It broke down. It's a piece of shit. It's called auto. Auto? No, it's tuk-tuk. No, it's tuk-tuk. Tai apie ką mes kalbam? Čia mes galvojam, kad čia yra tuktukas visada. Benai, kokia situacija dabar? Ar vilties dar yra, ar jau visiškai? Manau, kad čia kelionė ir baigės greičiausiai. Mes pravažiavom kokias 7 tuktukus jau sugedusius ir galvojau, kad mums šitas neatsitiks. Ar tau tokia pat mintis buvo? Jei ten fotkinas prie jų, ne? Tai mes pirmi sugedom, taip? Aš šoksiu po ratais. Ką padarysim? Šokiu po ratais? Viskas. Ačiū labai. Hi, babe. You have yes. To be careful, okay? Okay, I'm sorry. My name is Benas. Benas? Benas. Mm-hmm. My name is Sapna. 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 Sen, eik tu! Tu girdėjai? Tai gindoropiešiai. It's not working, no? Not very. You like cigarettes? No! Klausyk biškį nuleis pats osą ir laikyk biškį gazo padavęs. Yeah! Let's go! Palaukit dar. Klausyk, tai mechanikas pasirodo tikras, ane? Neapsišaukėlis. Bet čia, vat kas yra, kodėl pavyzdžiui, kelionė neimama panu, ane? Pažiūrėk, kas gaunas. Žiūrėk. Galim važiuot? Kelionė užtrunka ilgai. Rickshaw goes like, and then everybody honks at us. It's like, oh, what are you doing in the middle of the road? In stalls? Like, maybe 300 stalls so far. Oh, shit, fuck's sake.
Jiems variklis uždūsta, tenai suosina kas 10 minučių. Problemos panašios, kas ir pas mus turbūt. Europe. You will go to Kochi without or no? No, it is not possible. Stajakas gavosi. Vienas rimtesnis sugėdimas, dabar čia antras. 106 kilai. Čia gal atrodys mažai, jeigu skaičiuotum, kiek dienų yra ir kiek koks atstumas, bet iš esmės čia buvo tokia dalis, kur reikėjo kalnutos pravažiuoti, to kelius ir toliau. Tai patenkinti esam toks ir buvo. Šitas miestas buvo tikslas. Siliguri. Nepsimėsim, kad mes čia su Mikaičiu liotinam tais tuktukais. Nieko, net neliečiau rankinas, nieko. Mes čia labai neblogai pravažiavom ir tuo labiau vaizdai labai gražus. Tie pipsenimas yra vietai visko, vietai posūkio, vietai avarinio, vietai visko. Dėl viso pikto prasilenkdamas vis dėlto naudojau tą pipsiką. Kaip koks myžnius, aš nebuvau toks kietas kaip Arnas. Mes įpratę, jeigu kažkas tai mums užpipsena ar užkerta, žinai, Lietuvoje, mes toj turim, žinai, ten kelt ranką, kažką sakyt, rėkt. Čia nieko panašaus nėra, čia visi tiesiog važiuoja, apsipipina vienas kitą, jokios grimasos ant veido. Yeah. Kaip čia išverst? Turi gal kažkokių pasvarstymų? Can we look inside? Yes, thank you. Prašom žiūrėt. Wow. Varom gal sauti pažiūrėt. Gerai, neriam į šikną. Lėsimus taip prižadinu. Nu, dabar atlikime labai paprastą testą. Ar nukritus karbonkė prižadins giliai mėgantį vietinį. Važiuojam. Turint detalę, čia yra, nu, nesunku ten padaroma viskas, okay, žinai, bet iš kur gauti tą detalę dabar kitas klausimas. Mechanic for tuk-tuk, for rikša. Edo rikša. Mechanic. Čia visą laiką ta pati istorija, karo čia paklausi, vienas pas kitą nueina. You have bus or auto or something like car? Yeah. What do you have? Bakuriukas sako, jeigu šitam rajone kažkas atsitinka, viską, aš žinau, karo čia viskas man būna pasakyta, jo, taip sako. There's many foreigners. Those are like, they're coming from Ivory Coast. Cameroon, those are they are coming, they are staying in my home. Tiesiog, va taip, pakridom pas Bakuriuką. Viską rajone sakė, jisai darina. How old are you? Me? Oh, yeah. I'm just 27. Aš galvau, čia vaikas. Noni dar kodėl atsiai? Jeigu visi mums padeda, aš jam duodu 500 rūpės. Mano rūpės, kaip nori, taip leidžiu. Bet šitą alminę eksinėjo daug, ar kitą pat mamą? Bet aš kažkodėl abejoju, kad šiandien pavyks mums kažką. Ar jie mirus atina? 2 minutes. Po tokie, vat, žinokit, kai ateina suraugdus nukių ir nedaug bendravo ir taip toliau, dažniausiai jie kažką tikrai taip pamoko. We call guys like that back in Lithuania bakūrai. The bushing for the engine over there, you see, it's... It is good, but it is shaking. Yeah, you need to change the bushing, it's broken. We can take that side. Oh, you mean take the thing to the garage? Yes, and get it and we'll make. Today? Yes, now. Today, now. So let's do it. Kiek jiems šitų bapkino reiks daug? Važiuoja, jis yra. Bičiukas mums per 3 minutės suveikė mechaniką, kuris nuėjo, pažiūrėjo, sako, galiu panaisyti, nuvarėm tuktuką iki jo garažiuko ir jisai dabar taisa. Bišalas yra vienintelis kol kas taip pat rimtas indas, kuris sutikau, taip va, realiai, taip, kur gaudos, greit susigaudo, jį viską greit reaguoja. Labai tikiuosi, kad ir daugiau tokių sutiksim indų per kelionę. Mechanikas nusprendė, kad jisai galės padaryti tik tais rytoj ryte, nu, nes greičiausiai detalės negauna ar kažką, bet mūsų draugas karštai jį stengiasi įtikinti ir panašu, kad įtikino, kad mums būtinai reikalingas šis daiktas šiandien. Jis kaip lietuvis, jis Lietuvoje būtų kaip žuvis vandenį. O jis va, šitai vienas tingiai jau kažką ten rytoj, bam, bazaras, viskas, važiuoja. 9% Indijos yra mutilos, čia yra ne mutila, čia yra bakūras. Aš jau prašiau žmonos, kad man suderintų žmoną, bet sako, kad iš namų tavo mergina mane užmuša, sakau, aš neturiu merginą, sako, aš netikiu, tai dėl to man nederino merginą.
Bet aš dar galvoju, jį įtikinsiu. Bet kol kas, bent jau pas šitą čiuvelį, kainos labai įspūdingos, ką jisai... tai ką organizavo, kainos įspūdingos. Pat jeigu su juo mes nueitume laus, mes jau mokėtume, nes savo ten tas... Mes apie eurą mokame. Jo, mes mokame apie eurą, taip vidutiniškai, tai aš manau, kad su juo ten mes mokėtume 10 centų. There is fuel, but we spilled it while you saw the cap is missing. What a dog. How much? No, say. Say how much. Say how much. $1. Okay. Thank you very much, sir. This is for you, Bishop. For your help. Thank you, man. Štau ką davai? Ne, jam 500 davau. Palyginome atrinktų kukurūzų kainas fantazijos.lt, Lidl ir Maxima parduotuvėse ir galime patvirtinti, kad žaismingų pramogų krepšelis fantazijos.lt nėra pats pigiausias. Čia suprantama, ten suvalgai ir nebeturi. Čia visam gyvenimui arba bent jau vienam sezonui. Fantazijos.lt. Taip žaisti verta. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Ar kiek tų daiktų čia vis persikrovė? 6 žmonės, 14 tašių. Tokia va mūsų kelionytė. Nežinau kieno, bet čia ne mano. Šaibyčių dar biški liko, bet šiaip tais pastoviai keičiu. O Lietuvoje tai keičiu. Čia. Pažiūrėk, kokį davė valiutą. 24 LT. Po vieną doleriuką galima. Tipinti. Tai valiutą 24 LT galima taip pat ten įskeisti ir po vieną baksą ir po to visur. Visiems. Opa! Op! Ką, bahūrai, pasiruošė jau? Tylus kambarys kažko. Nu, ką, bahūrai? Šie kažkur. Kur tuktukas? Where is tuktuk? Where is another one? No? Didn't see the another one? No? Oh. Ką, kur jie švarė? Mane paliko. Gaidžiai. A tai kur ieškot? No, no, my friend who tuktuk. Tai grįžom vakar, apsidžiaugia į kiemą, jau į viešbutį ir dar viena problemėlė. Iš 3 variklio pagalbių dabar jau bus 2 pakeistos. Yra beveik 11 valandų, planavom 11 ir išvežiuoti. Tai... Dar kažkas nutiko? Jo. Nu tai 11 neišvežiuosim. Šlanga nutrūko. Kaip ir laikina tokį remontą padarė, bet gal netgi jisai mum ir atlaikys čia tos kilometrus. Nu pasižiūrėsim bevažiuodami. Kaip visada, tikimės geriausiu. Susimokam dar, kiek čia, 1500 už šitą, už vakes ir už antrą remontą ir važiuojam toliau. O, po miestą vaikšt, gražuoliai. Kur jūs dingot? Tvarkiam, kur ačiū reikų. Jau buvau iššikęs. Atsikeliu duris užrakintas, vieno tuktuko nėra, apsauginių klausimų, kur tuktukai. Ir jisai, okei. Okay. Tu galvoji, mes penkėse vienu išvarėm? Aš žinau. Iki vartų garantija. Žiūrėkit, kebra prašymas toksai, pasižiūrim savo ir vien kitų daiktų biškai atidžiau. Ir dar pasižiūrim, ar draugas šalia sėdi. Pažiūrėkime, tu atrodai. Tai taip suprakytavęs žmogus turėjo kažkokį darbą žiauriai baisiai dirbti. Kokį darbą tu nudirbi? Nesinešiau daiktus nuo viešbučio ir antrauktai. Tai vakar tokį bišalą, kuriuką čia rajone suradom, viską mums suderino, kad būtų šitas pataisytas prietaisas. Tikrai, šiaip bičiukas atsakingas ir šiandien ryte nekėlė, jaučiasi iš balso, kad greičiausiai pasilinksmino. Ir paskaičiau istoriją, ten jo brolis futbolininkas labai garsus, pats garsiausias. Mes vakar pačekinam Instagramą bišalo ir bišalo brolio. Bet jisai Instagrame turi ten virš 200. Jis turi 276. O brolis 239 tūkstančių štukų. Tokias 9 valandas šiandien reiktų judėti. Be abejo, tiek
nejudėsim jau dėl šviesos stygiaus, taip pat tai tiesiog reiks ko labiau optimaliau ir jau nebevalgsim. Ir ką tik pamačiau, kad ten kūjus ir pjautuvas kabo. Vėlė, vėlė. Laikas nešt kudašius. Jo, laikas nešt kudašius. Kokiais tempas, tai mes tikrai nedavažiuosim. Šitas dievo kūrinys atsisako važiuoti, blėt, ir tiek. Biški užpisa, gal tiek pasakyt, galima. Iš 14 dienų, 2 dienos, 120 km gal tik. Šiuo šūdą įkišo visiškai. Turbūt vėl persipylė karburatorius. Salera išbėgo dar kažką. Abiem tuktukam. Hey! It's good? Yeah, it's good. Oh, shit. Good for you. Let's switch. We've just come out. Karočia, lūšta tik tai mūsų, jau ne. Get out of here. Nusipirkau vakarą tabako kažkokio vietinio sukamo. Realiai suku be filtrų, nes neturiu filtrų. Atrodo visiškai kaip žalia arbata ir kvepia kaip žalia arbata. Kurva, netinka šlangutės. Shit. Mechanic somewhere close? I'll open it. Prakeiksmas. Don't cut it. Ne, nu, blė, tai kaip aš užmausiu ant bako paskui kurvo, kai jisai čia rankose pasiemęs. Hey, this is not good. Tai patys situacija, manau, suprantat, kas čia vyksta, vėl gedimai, tik pavažiavos kelis kilometrus, iškart kažkas ne taip suarizino labai dar, kai pravažiavo Britai ar ten Australijoje, nebepasakysiu. Bet su nauju tuktuku ir laimingis, šiepia, liotina. Pajūdinau filtriuką, pradėjo prieš visą šlangą. Na, ehti, na, dabar čia neužmoks. Big problem, big heart. Europe, yeah. Putin huilo? Putin huilo? Putin huilo. Putin huilo? Puikias kalbos žinias. KitKat. KitKat, for you. Yes. For you, it's a bit... Thank you. No problem, no problem. My name? Your name? Krishna. Krishna? Mishra. Mishra. Your name? Baisiai stumiu. Baisiai stumiu. Baisiai stumiu. Maybe you know. It will be raining or no? Pa. Žinai, kas jinai yra lengviausia padaryt? Susirinkimą. Iš pat pradžių tokį gaunam išbandymus. Tikėjomės, kad tai bus, bet galvojom, kad būsim jau kažkiek nuvažiavę, o dabar įsivažiuoti į ritmą, į viską labai sunku. Norėčiau, kad visi padėkotumėte Lietuvos prezidentui Rolandui Paksui. Galim paploti jam. Paplojam, ačiū. Puikus prezidentas. Aš žinai, aš turiu tą, ką reikia. Aš savo tašę taip draskauliai, kad atrodo, aš kažkino vokščių. Pradanginam indusą. Gerai darom. Ar biškį grybą pjaunam, ką? Atsargiai palysit, bus autoavarija. Gerai, davai, va. Jeigu vietiniai nesijokia, kad blogai uždėta, tai viskas gerai. Pirmas indiškas lietutis. Labai labai blogai būtų nugest kažkam čia ir dabar. Labai blogai. Aš tai nedaliai. Šistas, ar ne? Na ką, ir vėl sugedome. Kas kiek čia gestam? 15 minučių. Nepamyšiu jūs kruo, bret, neužpiskit mane. O jo, įdomu. Gali nežiūrėt, gali nusukti, bret. Gerai, nežiūrim mišką. Palaikymą man nereikia. Visda, kas pagamina tą tuktuką? Ne, nu, žiūrėk. Sovietų. Mintis pagrindinė yra Japonų. O po to... Mintis nebloga. Netikiu, kad šitas... Tuktukas kažkada buvo geras. Nu ką, kitas dar dalykas, ar mūsų daiktai sulėjo žoskai? Pabazarinu. To pabaigtas pamyšta. Mane neramina šitos tašės turinys, ar ten nėra... Yra.
dabar galiu prisipažinti, kad pamačiau kitą pusę Indijos, apie kurią niekada net nepagalvotų. Betvarkė yra viena pusė, bet iš kitos pusės yra neapsikrovę per daug tokiais dalykais, kaip mes apsikraunam. Apsižiūrėjom miestelį biškį. Gerai, kad palapinės pasiėmėm. Įdomu, kaip Tinderis čia eisis. Visą, kai įsijunk mikrofą, bet čia jau nėra ką kalbėt, kur mes mėgosim. Pamatai, jau yra, žiūrėk, sienos yra. Trūksta mačiūnų langų. Lecha, rimtai. Reik paskambinti Miloševičiu. Sudėtų tokį. Pirmą reiktų ožį išvaryti. Mačiūnam ką reikia? Viens. Du. Duom šešių plytų. Ilgio. Žodžiu, ten yra pas juos ir plastikiniai langai, aliuminiai langai. Rimtas užsakymas. Labas, oželė. Pasakyk, mačiūnai. Va, mačiūnai. Jie čia važinėja motociklai, jis turi ir mašinas, viską, bet esmė, kad labai ribotos galimybės. Help us. Fuel filter. Sorry. Market. Market. Kur jūs lendat kaip tarakonai? Can I get some answer? Yes, no, maybe. Čia jie patampė ir jinai paskui nušoko, žinai, čia. Vat ko reikia tai su lasda? Noriu pristatyti lasdos partiją. Partijos vedlis greičiausiai yra su lasda. Ačiū labai. Eikit į mokyklą, vaikučiai! Užsuko vybys kažkuris, ne. Užsuko? Kažkas iš vietinių užsuko kūro padavimą. Nuo pačių pradžių nuvažiavom 206 km. Reiškia, per šiandien nuvarėm apie 140. Mažok. Visą dieną kauptas pamėžimas buvo padarytas kažkur ryžių laukus, nu myžu. Sprašau labai už ryžių laukus. 10 centukų, gyvybiškai svarbi detalė. Pysius toliau, 100 eurų duosiu, duai, žiūrim kaip reaguos. Bos, bos. Paspydysiu, nepadavau. Ir negaliu šitraukis, pamatysi, kad aš turiu smenų duops, nu. Jo. Širis, bos, bos. Sporiuk. Sporiuk. This is Europe money. 1000 rupees. Dam telai, man. Bosai 10 eurų. Bosai 10 eurų. Aš kart jaunimas atėjo, sakau, čia daug. No, good. It's okay, it's for you. Good. It's for you. Good. Okay. Padariau tokią atrakciją visam šitam kaimeliui. Visi žiūri, taip nematė, nežino, taip paklausė. Bando kažko klausę, angliškai nemoka, toksai va, visiškai mestukas mažas. Pagalvojau, kad jeigu aš čia gyvenčiau, būtų labai smagu, jeigu aš netikėtai vieną vakarą tiesiog atsidara tiktų, atpažiūrėtų kažkai žmonės su neiškia kalba, balti, dideli, su tuktukais. Ir duotų jiem pinigų kažkokių, kurių jie nematė. Tikiuosi, kad šita istorija, šitų 10 eurų, baigsis gerai. Ką, ir vėl sugedom? Norėčiau visiems pasiūlyti, jeigu nieko prieš visi, apsigyventi čia. Dieve brangus, ar blogai išrinkau? Jėzus Marija, nu gerai, galim kitur varyti. Pavežt gal bachūrajus? Žiūrėjom be kūro filtrą. Ką žinau, taip, belenkoks nuotykis, iš tikrųjų, kaip šiame pažiūrėsi. Bet norėtųsi kažkaip išspręsti tą problemas, taip, šitą tuktuko. Reiks mechaniko vėl. Vėl panašu, kad viskas keliasi į rytą. Reikia melstis visiems dievams ir manomiems, kurie čia yra, kad mes sutiktume per šitą kelionę kuo greičiau vieną auksarankį. Kuris suvoktų, kiek kilometrų mes važiuojam ir ką mums reikia padaryti. Dabar ten priklijuota, prisukta su vėlom, su izoliacijom, prilipdyta. Reikia online supporto. Paso netiduoda. Jo, yra šitas kambarys arba nas. Ir sakė, viskas clean. Ir sakė, svarbiausia, negali sugadinti, nes patalinė kainuoja apie dar 10 eurų papildomai. Tiesi dar? O šitas pradarytas. Ne? Jo, rožinis jūsų. O, čia ramiau išsimėgosi. Čia traukas. Kam čia stalas, bet čia šumų stalas. Kas tokio didžio stalo daro? Nebent. Kiek čia gaunas euras? 40, ne kažkas toks. Čia ta prasme patalinė, kiek istorijų gali papasakoti?
O kaip dabar čia reikėtų gal inventorizaciją padaryti, dėmiau, žinai, kad viskai... Žiūrėkit, kaip tikrins. Čia po 4 plovimų, nežinau, jeigu mato kamerą. Aš biškiai bijau, kad aš virstu į indusą, nežinau, kas atsitiko. Ne jūs padarėt šitą, ką? Ne jūs? Svarstau apie atsijungimą, nafui, nuo šito projekto. Jie tepalo dar kaupėlė. Paikėlė. Tai ir leidžiam. Leidžiam, ką žinau, bibės dėl, kūnas, davai.